Šiandienos klausimas. Ko daugiau rasim? Kamštelių ar monetų? Kaip bebūtų keista, bet kol kas pirmauja monetos. Jau mačiau tą gražuolį. O, super reklama, 0 laipsnių, kaip ir pridera. Dam. Kolega labai nori daugiau rasti negu aš. Ant tiek jam įtampa pakilo, kad net pampersiukus pasikeist reikėjo. Euro. Karabinas. Turim čia mes kažką tai. Tikrai nebus kamštelis, tikrai ne. Na kągi, situacija tokia, jog turime 12 kamštelių bei 6 monetas. Visai neblogai.